Generalinė prokuratūra baigė dalį ikiteisminio tyrimo dėl žlugusio ūkio banko turto iššvaistimo. Įtarimai pareikšti pagrindiniam banko akcininkui Vladimirui Romanovui, taip pat banko valdybos nariams stebėtojų tarybai. Nusikalstamu būdu įgytos lėšos buvo legalizuotas pasinaudojant 80 juridinių ir fizinių asmenų sąskaitomis. Už jas buvo įsigytas nekilnojamas turtas Jungtinėje karalystėje, dalis pinigų buvo panaudota Baltarusijos Respublikoje registruotas bendrovės įstatiniam kapitalui padidinti. Visų įtariamųjų turtas yra, jam yra taikomas laikinos nuosavybės teisės apribojimas ir kaip aš jau minėjau, to turto tikrai pakanka tam, kad šioje baigtoje dalyje žala būtų padengta. Prokurorai nustatė, kad piknaudžiaudami tarnybinę padėtimi įtariamieji suteikė ūkio banko paskolas savo valdomoms įmonėms ir taip iššvaistė per 40 milijonų eurų. Už nusikalstamų būdų įgytas ir legalizuotas lėšas buvo perkamas nekilnojamas turtas, taip pat pinigai panaudojami įmonėms Baltarusijoje. Byla teismui tikimasi perduoti šiais metais. Romanovas šiuo metu slapstosi Rusijoje ir Lietuvos teisėsaugai yra nepasiekiamas.